Jūsų požiūris į lyčių lygybės padėtį Lietuvoje? Tai visos lytis lygios. Na. Ar vyrai ir moteris Lietuvoje turi lygias teisės? Tai kaip galime lyginti vyrai ir moteris? Moteris yra moteris, vyras yra vyras. Savo teisės kiek nori, tu teisių tiek ir turi. Viskas tvarkoj. Vyrai ir moteris turi lygias teisės? Tai žinoma, dar ir kaip. O Lietuvoje jūsų nuomonė ar turi? Ne, neturi. Neturi, moteris yra diskriminuojamos. Sveiki. Jūsų nuomonė apie lyčių lygybės padėtį Lietuvoje? Neturiu, žinokit, jokios nuomonės. Manau, kad viskas gerai. Kaip galvojate, Lietuvoje vyrų ir moterų teisės yra lygios? Manau, kad taip. Nu, turbūt nėra lygios teisės labai, aš manau. Nu, bet nežinau, neturiu labai nuomonės, bet manau, darbuose labai pasimato tos. O kaip galvojate, vyrai ir moteris lygias teisės turi Lietuvoje? Neturi. Man atrodo, viskas gerai. O kaip galvojate, vyrai ir moteris Lietuvoje turi lygias teisės? Manau, kad lygias teisės turi. Ar Lietuvoje jūsų nuomonė vyrai ir moteris turi lygias teisės? Manau, nuomonė tai iš tikrųjų taip. Aš bent jau pats nuoširdžiai nesu kažkur tais dirbęs, kur matyčiau, kad vyrai yra, kad vyrai turi kažko tais, ko neturi moteris. Kad, tarkim, darbo vietose vyrai gauna daugiau negu moteris. Mano, iš to, ką mačiau visą laiką alga priklausė nuo to, kiek tu dirbi. Tai vat kalbant apie darbą. O apie kažkokius tai kitas vietas iš tikrųjų daug experience'ų neturiu ir negaliu pasakyti. Jūsų nuomonė apie lyčių lygybės padėti Lietuvoje? Teigiama. Jūsų nuomonė, vyrai ir moteris Lietuvoje turi lygias teisės? Taip. Kaip galvojate, kas turi daugiau teisių, vyrai ar moteris? Vyrai, aišku. Jūsų nuomonė apie lyčių lygybės padėti Lietuvoje? Kaip čia pasakius, nelabai domėjausi tokiais reikalais, bet manau, reikalai yra pagirėję. Šiek tiek. Kaip galvojate, vyrai ir moteris lygias teisės turi? Ne. Kol kas ne. Ar Lietuvoje vyrai ir moteris turi lygias teisės? Mažas, kad niekur nėra lygių teisių. Vyrai turi daugiau teisių.